Nu, čia turbūt neturėčiau komentuoti apie iksiukus, nuliukus ar kažkokius skaičius iš statistikos. Tokios rungtynės, kurias mes žaidžiam ir dar tokias tris žaisim, yra pačios sunkiausios turbūt. Nes mes suprantam, kad tai nėra metas, kai mes galim atleisti raumenį. Gal kažkas iš varžovų to tikisi, bet mes to tikrai nedarysim. Todėl žaidėjai nuo pat ryto rytiniai treniruotė atėjo itin susikaupę ir jie supranta šitą reikalą. Kad mes ruošiamės rimtai play-offams ir mes to raumens tikrai nenorim atleisti. Toliau pasikartosiu pačios sunkiausios rungtynės, tokias rungtynės žais, kur jau kažkas, nu, būkim tiesiai išviesiai atviri, sakėjim, nieko nelemenčios. Ir mus šiandien, mes įėjome rungtynės nelabai gerai, nes galbūt nesitikėjom tokio fizinio kontakto iš Neptūno pusės, nes jiems buvo tai mirgi veng dėl tos penktos vietos ir mes žinom, kad jie tokie atvažiuos. Bet žinot, kai sunkiausias momentas buvo antrojo rungtynių pusėje, tai visų pirma fanai mus pakėlė, prižadino. Tas labai svarbu. Aš noriu pabrėžti, kad tokiose rungtynėse, kurios tokios dėl svarbos taip, bet nu, fanai žiaurinį šiandien darbą padarė, jų 150, bet mes žiauriai jautėm jų tą pagalbą ir mes tikrai tą turim pabrėžti. Kas dar? Žaidėjai panašu, kad semėsi tos motyvacijos iš tų fanų. Treneriai semėsi motyvacijos iš žaidėjų. Aš su tokia alkana komanda ir su tokiais alkanais žaidėjais dar man neteko dirbti. Tai pateikite žaidėjų nusiteikimu, motyvaciją, kovo dėl kamuolių laimėt 50-27. Ir 21-11 polimet kovotus kamuolius, kas ir yra turbūt teisingiausias rodiklis vardinant pastangas. O neturi tikslo, kad nu, neišvargint pagrindinių žaidėjų, pasisaugo traumų, kad žaistų daugiau atsarginiai ar jaunimas, ar dėl to nedarys? Darom, jeigu pastebėjot, šiandien žaidėm realiai be legionierių. Toliau pataupėm ir Luką, nes šiek tiek skausmus kažkoks pajautė. Labiausiai baisiausias tai yra, sakau, kažkas su sveikatom problemų, kad mes dabar turėtume, arba su kažkokia motyvacijom, ar su nusteikimu, ar su atsipalaidavimu. To nėra, tą žaidėjai puikiai supranta, vyrai puikiai supranta ir kitose rungtynėse vėl spręsim, ką daryti su žaidėjais, gal kažką pailsinsim, gal ir visą sudėtim žaisim. Bet tuos dalykus sprendžiam ir štabe daug ginčių yra, bet galų galiai išsisprendžiam. Girdėjau, Gadlokas turi problemų su kirkšnimi, traumelė yra. Minimalios. Planuojam jį turbūt jau žaisti kitose rungtynėse. O dėl buvos kokia situacija? Irgi jisai šiek tiek yra pataupomas šiandien ir tiek su dzūkais jisai žais. Planuojam, kad žais. Kalbant apie Martyną Echodą, jisai jau antrą kelinę vidurį turėjo dvigubą dublį, triško tokiam žvėriškom. Ne, po dviejų kelinių jau turėjo dvigubą. Tai antrą vidurį turėjo, jisai 10 minučių buvo žaidęs. Tai kiek džiugina, kad jis įeina į tokią žvėrišką formą prieš atkrintamąsias ir to jo pastangos kiek jums tenkina? Mes visi tos formos tokios ieškom ir vienose rungtynėse vienas tą žaidėjas įrodys, kitose rungtynėse kitas. Martynui šiandien nebuvo lengva, nes jam reikėjo atstovėti stiprią priekinę liniją iš Neptūno pusės, bet jis tą padarė. Jis įrodė, kad yra vienas geriausių lygoje didelių žmonių. Arnui Adamavičius tikėtų šansą startą penkete, bet atrodo, tai buvo susijaudinęs, galbūt ir tos dvi pražangos ir klaida buvo, kaip įsivertinant jo tą įėjimą į rungtynės ir to šansą, kurį gavo. Kiekviena minutė, kurią praleidžia mūsų jaunieji žaidėjai, yra labai svarbi mūsų pagrindiniams žaidėjams, tų minučių dalinimosi prasme. Arną mes norėjom Adomavičių šiandien patikrinti, kaip jis atrodytų prie stipraus penketo, prie startinio penketo, ne tada, kai jau vyksta rungtynių pabaiga, kai jau viskas aišku, kai visi atsipalaidavę ir mes žaidžiam ne savo net pozicijose. Tai jam irgi kartais tose paskutinėse 5-7 minutėse nebūna lengva pasirodyti. Tai norėjom labai patikrinti, kaip jis tiesiog atrodo rungtynių pradžioje. Taip, natūralu, kažkiek jaudinosi, bet nu, praeis. Teko šiandien daug žaisti ir tos žemų penketo. Ar čia buvo daugiau vertės iš situacijos, ar kažką ir pasimėginot prieš atkrintamąsias? Tiesiog Ivano nebuvo šiandien ir tą mažą penketą mes jau rytiniai treniruotai ruošiam. Einam iš situacijos tiesiog. Varginti nenorim, kažkuriuose kitose rungtynėse kiti gaus savo polsio minutės. Dar apie Neptūno tritaškus buvo 4-11, berods po pirmos pusės, antroji pusė 1-10. Kiek buvo akcentas per ilgą pertupą ant šito ir matėsi, kad po dviejų kelinių buvo labai piktas dėl kažko, koks tas pokalbis buvo rūbinėje ir kokie akcentai buvo dar daugiau stiliaus. Jo,
Nieko, šiek tiek mane nustebino, kad ne tiek Neptūnas, kiek mes patys, kad buvom biškį nepasirengę tam. Žinom, kad atvažiavo karšta komanda, jie buvo laimėjęs 4 iš eilės rungtynės, paskutinės prieš Lietkabelį ir galbūt nebuvom pasiruošę, netikėjom, kad jie taip fiziškai pradės rungtynės. Tai tik dėl to, kad tas biškį nustebino, kad tuos 50-50, kur kamuoliai yra, Neptūnas pirmoji rungtynių pusė jie laimėjo. Ir pagrinde buvo toks lengvas piktis tik dėl to. O paskui užmiršau klausimą. Kokie dar centai buvo? Ai, dėl tritaškių. Dėl tritaškių, tai juos kūrė Janavičius pagrinde. Ir jeigu pastebėjot, po didžiosios pertraukos jis atliko arba vieną, arba ne vieno asisto. Ir mes grinai ir jiem daugiau pagalbų nuo nemetančių žmonių ir tą dalyką susitvarkėm. Ta mes tikrai norim kūrybą varžovų išiminėti, o čia nepaslaptis, kad Janavičius yra pagrindinis kūrėjas. Labai realu, jo, kad krintamosiose pirmajame etape ketvirtfinalyje žaisit arba su Šiauliais, arba Neptūnu, kuris varžovas šiek tiek parankesnis. Neturiu atsakymą. Neturiu atsakymą. Abu parankus. Jie tarpusavį žais, čia žinot, parankus, neparankus. Su visais reikės žaist, ką Neptūnas šiandien ir parodė. Jeigu mes žaisim trečių bėgių, turėsim labai didelių problemų. Bet matom mes, aš manau, kad žaidėjai gauna tą pasitikėjimą gynyboje ir polime, kai jie jungia penktą bėgį ir kai jie supranta, kai jie patys mato, kaip jie gali. Kokie yra potencialai. Nu ką... Pavyko pasipriešinti 3 kėlinius, iš tikrųjų ketvirtą sudavė tokį smūgį, kad tas rezultatas atrodo triuškinantis toks. Pagrindinės bėdas išskirčių, tai atkovotus kamuolius. Ženkliai pralošėm 50-27, tai rodo kovingumas, jeigu vienas Echodas sugeba paimti 9 kamuolius, kai mūsų dideli aplamai, tiek net nesurinko, gal 6 paėmė. Tas ir lėmė tą rungtynių baigti. Buvo planas pristabdyti jų tritaškius, tas kažkiek pavyko, 21-9. Šiandien jie tą padarė ir patiems mažiau klaidų daryti, nes jie labai gerai išnaudoja po klaidų taškus. Irgi kažkiek tą išvengiam, bet sakau, pagrindinis dalykas tai atkovoti kamuolį. O tai ko čia pritrūko, nu, Griciūnui ten masės kilogramų trūksta, bet Giga galingas, Galdikas galingas atsitverimo pritrūko, ar kad kiti žaidėjai tu kovo dėl kamuolių? Kartais koncentracijos ir kovingumo trūksta tenais. 50-50 kamuoliai irgi ne mūsų, reboundai po second chance tai yra 27 taškai. Tiesiog reikia koncentracija, vyksta metimas, eiti iš pradžių į kontaktą, o nežiūrėti, kur kamuolys yra. Mhm. Nenuramino šiek tiek žaidėjai, kas žinojo, kad Gaudulokas nežais ir buvo? Ne, nenuramino, mes neturime tokio sezono stadijoje, kada čia ramiai sėdėti, tiesiog einame, kaunamės, nežiūrime, kas ten kur nežaidžia. Mes turime savo bėdų, čia nevardinsim, kiekviena komanda turi savo bėdų ir jie sprendžia savaip, einam tiesiog kovojam su ta komanda, kokia jinai yra. O gale gal ir jėgų pritrūko kai kuriems žaidėjom? Kažkiek ir pritrūko ir jėgelių, aišku, sezono galas, verčiamės su mažesnė kažkiek biški rotacija. Ir pritrūko galbūt kažkai. Apie metrikį jis jam kažkas atsitiko, ar jis tiesiog iškrito iš konteksto iš tom rutyje? Ne, neatsitiko, tiesiog nusprendžiau kitaip rotaciją naudoti. Slavinską 4, 1-4 geriau keičiasi, ginasi. Jeigu aukštesnį išleidžia keistingą, tada Gigą naudojau.